kažkada yra sakęs, kad aš keliauju ne tam, kad kur nors nukakčiau. Aš keliauju dėl pačių kelionių. Svarbiausias dalykas yra judėti. Tad mes ir vėl važiuojame. Išties gražus, šiltas, fantastiškas birželio 1 dienos rytas. Vasaros pradžia. Taigi, birželio 1 diena, pats vasaros 1 diena ir tikrai šaunu ją atidaryti keliaujant, atidaryti vasaros sezoną. Na ir planavome nedidelį maršrutą, pravažiuosime 3 rajonų, 3 savivaldybių teritoriją, pradedam nuo Kuršėnų ir važiuosime toliau link Tryškių. Tryškiai yra miestelis Telšių rajono savivaldybėje, vėliau pasieksime Viekšnius, Viekšniai jau yra Mažeikių rajono savivaldybės miestelis, ir nuo Viekšnių važiuosime į Ventą, vėliau į Papelę ir tai jau bus Akmenės rajono savivaldybė. Ir po to nuo Papelės grįšime atgal į Šiaulius. Maršrutas tikimės bus įdomus, iš dalies susiplanavome, iš dalies ne. Visada ekspromtas taip pat yra žavus. Netrukus privažiuojame Tryškius, artėjame prie Tryškių ir, kaip jau minėjome, Tryškiai yra nedidelis miestelis Telšių rajono savivaldybėje. Šalia kelio Užventis Tryškiai Viekšniai, maždaug 7 km į šiaurę nuo kelio Šiauliai Palanga, prie Virvytės upės. Tryškiai yra vandenvartinis vietovardis, kadangi miestelio pavadinimas tiesiogiai siejamas su upelio Tryškys, tai yra dešinysis Virvytės intakas, kuris teka pro miestelį su jo vardu. Einame apžiūrėti bažnyčias. Istoriniai šaltiniai sako, kad pirmoji bažnyčia Tryškiuose pastatyta 16 amžiaus pradžioje. Žinoma, nėra tikslių duomenų, kaip jie atrodė, tačiau žinant to meto bažnyčių statymo Žemaitijoje tradicijas, galima galvoti, jog tokioje gyvenvietėje kaip Tryškiai galėjo būti pastatyta rąstinė, nedidelė, labiau koplyčią primenanti bažnyčia. Istoriniai šaltiniai taip pat sako, jog užėjus protestantizmo bangai 16 amžiaus pabaigoje Tryškius valdė didikai Šemetos, tapo protestantais, išvarė katalikų kunigą ir atidavė bažnyčiai protestantų rankas. O pastarieji visiškai apleido bažnyčią ir jos neprižiūrėjo. Kaip matome, bažnyčia yra liaudies baroko formų, lotynų kryžiaus plano su trisiene apsidė, 2 priestatais, 1 bokštė su 4 bokšteliais. Ir šiuo metu yra rekonstruojama ir tvarkoma pastato išorė, taip pat teritorija. Miestelio įkūrimo jubiliejaus proga 2012 metais buvo pastatytas Tryškių akmuo. Tai yra gana didelis akmuo ir einame jo apžiūrėti. Tai tikrai stambus riedulys Tryškiuose, valstybės saugomas geologinis gamtos paveldo objektas. Ir jis yra turgaus aikštėje, aukštis 2,10 metro, ilgis 4,65 metro ir plotis 2,60 metro.
Važiuojame Telšių link iki Pavirvyčio dvaro. Būtent dvaras yra šalia Tryškių miestelio. Na ir keletas istorinių faktų. Rašytiniuose šaltiniuose Tryškiai pirmą kartą paminėti 1538 metais, nors visiškai tikėtina, kad gyvenvietė pradėjo kurtis dar 15 amžiaus pabaigoje. 1537 metais jau minimas yra Tryškių dvaras ir aplink jį išsiplėtęs miestelis. Na ir 1792 metais Stanislavas Augustas Poniatovskis Tryškiams suteikė Magdeburgo teisės ir herbą. Gyventojų skaičius miestelyje labiausiai ėmė augti nuo 18 amžiaus pabaigos ir tai tiesiogiai susiję su žydų apsigyvenimu Tryškės. Štai pasiekėme dvarą ir gamtinė kliūtis. Prieš keletą dienų praūžė stipri audra ir kelias užtvertas nulūžusiomis medžių šakomis, visiškai neplanuota. Na, dvaras, tiksliau buvusi dvaro sodyba, kuri išlikusi šiame kaime prie Virvytės ir Juodupio santakos. Na ir tai yra pirmasis Telšių regione nuo pradžios iki galo sutvarkytas medinis dvaras. Tai yra maždaug 200 metų amžiaus unikalus iš tikrųjų medinis klasikinės architektūros dvaras. Na, sovietmečiu buvo niokotas ir žinoma patyrė įvairių pertvarkymų. Na, tačiau išlaikė autentiką ir nesugadintą fasado struktūrą. Iš dvaro laikotarpio pastatų yra išlikęs didelis medinis namas, kurį matome, taip pat medinis svirnas, na ir parko želdynų fragmentai, senieji ąžuolai, kai kurie iš jų yra saugomi. Na, šiuo metu Telšių rajone yra išlikę 6 mediniai dvarai, o prieš pusę amžiaus jų buvo net 40. 2021 metais miestelėje buvo atidaryta nauja poilsio ir pramogų erdvė. Na, einame apžiūrėti. Kaip matome, čia yra įrengtos sporto aikštelės, pasivaikščiojimo takai, na ir kiti įrengimai, taip pat yra nedidelė arena. Anksčiau šioje vietoje tiesiog buvo miestelio stadionas, na, o po rekonstrukcijos jis tapo kur kas funkcionalesnis ir žinoma naudingesnis miestelio bendruomenei. Važiuojame atgal į miestelio centrą ir čia yra taip pat buvęs dvaras, būtent Tryškių dvaras, ir pabandysime jį apžiūrėti. Dvaro sodyba yra pietinėje miestelio dalyje, dešiniajame Virvytės upės krante. Na, pastatai išsidėstė netoli senojo miestelio centro, į pietvakarius nuo bažnyčios ir buvusios turgaus aikštės. Ir iki šiandien, iki mūsų dienų išliko 19 amžiaus pirmoje pusėje, 20 amžiaus pradžioje statyti dvaro pastatai. Tai yra pono namas, taip pat svirnas, kumetynas, na ir arklidės liekanos, kurias taip pat matome. Tryškių senamiestis yra urbanistikos paminklas, kaip jau minėjome, įtrauktas į kultūros objektų paveldo sąrašą. Na ir principinis miestelio planas yra autentiškai išlikęs nuo 18 amžiaus pabaigos, 19 amžiaus pradžios. Na ir nežiūrint tai, kad miestelis daugybę kartų buvo nukentėjęs nuo gaisrų, pavyzdžiui, kelis kartus visiškai sudegė 19 amžiuje, per Pirmąjį pasaulinį, taip pat Antrąjį pasaulinį karus, tačiau miestelio gatvių tinklas ir centrinė aikštė išliko iš esmės nepakitę. Buvusi turgaus aikštė, kuri matėme yra miestelio centre, išsiskiria tikrai savo dydžiu ir erdve. Vakarinėme pakraštyje yra Šventojo Florijono koplytstulpis, kurį matėme, pastatytas apie 19 amžiaus vidurį. Na ir Šventasis Florijonas turėjo saugoti miestelį nuo gaisrų. Koplytstulpis yra urbanistiškai reikšmingas elementas, na ir sujungia dvi svarbias miestelio erdves, tai yra turgaus aikštė ir bažnyčia. Be to, reikia dar pasakyti, kad miestelėje taip pat yra gimnazija, bendrojo ugdymo mokykla. Na, ji pavadinta rašytojos Lazdynų Pelėdos vardu. Mokykla buvo
įkurta 1940 metais. Tęsėme kelionę toliau, jau sukaupėme tikrai nemažai žinių ir naujų įspūdžių. Važiuojame Kairiškius, tai yra nedidelis kaimas jau Akmenės rajono savivaldybės pietvakariuose. Prie to paties kelio Užventis Tryškiai Viekšniai, 13 km į pietus nuo Viekšnių ir 13 km į vakarus nuo Papilės, dešiniajame ir Vilvytės upės krante. Prie Kairiškių yra Žemaičių šventvietė, Kairiškių senkapis, taip pat ten rasta įvairių dirbinių, yra kiti objektai išlikusi, taip pat dvarvietė su kai kuriais pastatais. Važiuojame toliau Viekšnių link, ir pakeliui taip pat užsukame į Gudų vandens malūną, apžiūrėsime malūną. Vandens malūnas medinis, pastatytas buvo 1922 metais, dešiniajame Virvytės krante. Ir artėdama prie Ventos, Virvytės tekmė, upės tekmė ties Gudais būtent sulėtėja, Vingėse panirsta į Sietuvas ir pavasariais užlieja Sentvarę. 1995 metais šis malūnas buvo parduotas aukcione, ir jį įsigiję verslininkai įrengė nedidelę hidroelektrinę, kartu išsaugojo ir malūno senąjį pastatą. Malūnas, žinoma, yra kultūros paveldo objektas, turintis technologinę, istorinę ir architektūrinę vertę. Ir šalia malūno yra įrengta atokvėpio vieta su automobilių stovėjimo aikštele, yra suoliukai, taip pat yra informaciniai stendai. Artėjame prie tolimiausio šios dienos maršruto taško, būtent Viekšnių. Ir tai yra nedidelis miestas Mažeikių jau rajono savivaldybėje, dešiniajame Ventos upės krante, 13 km į pietryčius nuo Mažeikių. Viekšnių pavadinimo kilmė nėra visiškai aiški. Manoma, kad tai yra vandenvardinis vietovardis, tačiau yra ir kitų versijų. Liaudies etimologija sako, kad visas plotas kažkada buvo apaugęs vinkšnomis, ir čia apsigyvenę žmonės nuo to ir ėmė miestelį vadinti šiuo vardu. Būtent tokią versiją palaikė ir Žemaičių vyskupas Motiejus Valančius. Miestelis yra įsikūręs dešiniajame Ventos krante, kaip jau minėjome, Ventos vidurupio žemumoje. Ir į šiaurę nuo miesto yra Kamanų pelkė, o rytuose yra įkurtas Ventos regioninis parkas. Atvykome prie Stačiatikių cerkvės, kuri yra netoliese. Prieš tai dar apžiūrėsime poilsio ir laisvalaikio zoną. Ir žinoma, išbandysime įvairius įrenginius. Kaip matome, yra gerai sutvarkyta aplinka, yra treniruoklių aikštelės, taip pat vaikų žaidimų aikštelės, yra ir nedidelė arena, taip pat yra įrengti takai, galima pasivaikščioti ir puikiai praleisti laisvalaikį. 1867 metais Viekšniuose stačiatikiai įkūrė cerkvę gyvenamajame name, ir tais pačiais metais buvo įkurta Viekšnių Šventojo Sergijaus Radonežiečio parapija.
Viekšnių žemė rašytiniuose šaltiniuose minima 9 amžiuje. Viekšniai taip pat minimi nuo 1253 metų, o 16 amžiaus istorinėse šaltiniuose minimas Viekšnių miestelis ir Viekšnių dvaras. 1634 metais buvo pastatyta Viekšnių bažnyčia, na, o 1656 metais miestelį visiškai sunaikino švedai. Pats miestelis išaugo 16–18 amžiuje, o 17 amžiaus pabaigoje Viekšniai jau buvo nemažas Šiaurės Lietuvos prekybos centras. 16 amžiaus pabaigoje miestelėje jau buvo Viekšnių bažnyčia, kurią vėliau pasisavino evangelikai reformatai. O po 1863 metų sukilimo į Viekšnius ir jų apylinkes pradėjo keltis rusakalbiai stačiatikiai. Ir čia buvo pradėta statyti jau minėta Šventojo Sergijaus cerkvė, kuri 1875 metais buvo pašventinta. Atvažiavome prie Viekšnių vaistinės ir tai bene įdomiausias pastatas miestelyje. Būtent Viekšnių vaistinės muziejus. Tai yra vienintelis kaimiško tipo vaistinės muziejus Lietuvoje su išlikusiamis vaistininkų šeimos gyvenamosiomis patalpomis, ir paties vaistininko ranka rašyta visa vaistinės istorija. Tai tikrai autentiška iki mūsų laikų išlikusi 19 amžiaus antroje pusėje kurta vaistinė, net 18 amžiaus antroje pusėje statytame name, kuris priklausė prieš tai Viekšnių žydų bendruomenės šventyklo palikuonių. Bet tik dar kvapas yra tų. Taip, rūkyklos kvapas, vaistas rūkyklos ir kvapas, o vanduo destiliuojamas buvo, kadangi vaistinė reikėjo vandens destiliuoti, taip štai tas. Informacinė ekspozicija išdėstyta vaistinės pagrindinėme oficinos arba receptų kambaryje, 2 šeimos gyvenamose patalpose ir taip pat kamine rūkykloje. Ir čia galima matyti baldus specialiai pagamintus vaistinės pagrindiniam kambariui, vaistų gamyboje naudotus įvairius prietaisus, įrankius, indus, vaistinius preparatus, ir vaistinę žaliavą. Tarp vaistinių medžiagų pavyzdžių eksponuojamos ne tik augalinės kilmės, bet ir organinės kilmės medžiagos, pavyzdžiui, kaip vėžio girnelės, Sibiro bebro sruogliai, žmogaus odos diržai, ir kitos įvairios įdomios medžiagos. Tikrai jų čia yra gausu. Taip pat galima apžiūrėti vaistininko šeimos gyvenamosius kambarius iš buvusio 8 gyvenamųjų kambarių, taip pat virtuvę su prieškambariu. Ir kaip matome, čia eksponuojami ne tik baldai, bet ir šeimos relikvijos, asmeniniai bei namų įvairūs apyvokos daiktai, nuotraukos. Ir lankytojai gali susipažinti su to meto Lietuvos inteligentijos gyvenimo būdu, papročiais, tradicijomis, vertybėmis, kurias jie puoselėjo. Muziejuje taip pat vyksta įvairios poezijos popietės, knygų pristatymai, kameriniai koncertai, susitikimai su įdomiais žmonėmis ir kita švietėjiška veikla. Organizuojamos, žinoma, įvairios meno, kraštotyros, tautodailės parodos, ir kaip tik šiuo metu matome įdomią siuvinėtų paveikslų parodą. Rūsys, ten supinės, pavėsinė. Ir toliau ten tos vaistažolių lysvės, jei norėsit, pasižiūrėsit. Ir aš jūs palieku savarankiškai tada, apeisit, kad galite pasisukti supinės, tai Žinoma, neatsiejama vaistinės muziejaus dalis yra atkurtas vaistininko vaistažolių sodas, kuriame auginami vaistingieji ir prieskoniniai augalai. Čia vykdomi taip pat edukaciniai praktiniai užsiėmimai, ir jų metu galima ne tik apžiūrėti sodą, bet ir susipažinti su jame auginamų augalų savybėmis, ir žinoma, juos geriau pažinti.
Miestelyje taip pat yra pastatytas pirmasis Lietuvoje paminklas skirtas šeimai. Būtent ant 6 šoninių plokščių pavaizduoti 3 brolių, profesorių bei jų tėvų Antano ir Elžbietos Biržiškų bareljefai, yra iškalti užrašai, kuriuose nusakyti žemių kraštiečių nuopelnai gimtajam kraštui. Dabartinėme miestelio centre ir Akmenės gatvėje buvo daugiausia žydų parduotuvių, amatininkų dirbtuvėlių. 1766 metais Viekšnių žydų kahalas jau priskaičiavo 271 savo bendruomenės narį, o 1847 metais miestelė jau gyveno daugiau negu 1000 žydų. Buvo pastatyta sinagoga, žinoma. Ir apie 1860 metus taip pat buvo pastatyta vaistinė. Tęsėme kelionę ir važiuojame apžiūrėti vandens malūną, kuris yra Viekšniuose, ir malūnas buvo pastatytas 1897 metais. Maždaug 1928 metais buvo pradėta tiekti visam miesteliui elektra, nes buvo gaminama elektra. Malūne yra išlikę autentiški ir veikiantis įrengimai. Tai gana populiari Viekšnių viešoji erdvė. Galima pasėsti, pasivažinėti gamtos vaizdais, gyvenime. 1999 metais malūnas buvo privatizuotas ir įrengta nedidelė hidroelektrinė. – 1989 metais netoli vandens malūno Ventos upės krantų sujungė kabantis tiltas. Būtinai reikia jį apžiūrėti. Na štai, esame Viekšniuose ir kaip tik ant pėsčiųjų tilto, kuris yra per Ventos upę. Na ir už mūsų matyti Viekšnių vandens malūnas, 19 amžiaus technikos paminklas. Iš tikrųjų įspūdinga vieta, yra krioklys, taip pat yra užtvanka. Na ir ką tik apžiūrėjome Viekšnių vaistinę ir taip pat miesto centrą. Na ir dar šiek tiek pabuvosime Viekšniuose ir keliausime toliau. Iš tikrųjų įdomus, įspūdingas Žemaitijos miestelis, Mažeikių rajono savivaldybėje. Na ir tik tai maždaug 13 km nuo Mažeikių. Viekšniai yra tikrai vienas žavesnių mažų miestelių, į kurį rekomenduojame užsukti bent trumpam pasivaikščioti ir apžiūrėti. Važiuojame link bažnyčios, kurią taip pat reikia aplankyti. Tai tiesiog kelionių tradicija. Na ir būtent čia yra Viekšnių Švento Jono Krikštytojo bažnyčia. Na, kaip matome, bažnyčia yra kryžminio plano, viena bokštė, yra įrengti 5 altoriai, o šventoriaus tvara yra iš akmenų mūrų.
1634 metais pastatyta nauja medinė bažnyčia, vėliau ji keletą kartų buvo atnaujinta, na, o 1841 metais patvirtintas inžinieriaus Keršteino mūrinės bažnyčios projektas. Na ir 1854 metais buvo pastatyta dabartinė mūrinė bažnyčia, o altoriai perkelti iš senosios. Taigi bent trumpai pabuvojame Bekšniuose, važiuojame toliau. Na ir nors ne pirmą kartą lankome šiame miestelyje, tačiau kas kartą atrandame ir sužinome kažką naujo. Tikrai malonus mažo miestelio stebuklai. Miestelis neabejotinai turtingas tiek savo istorija, tiek kultūra. Na, laikas pietums ir užsukame į Viliošius. Tai yra kavinė sodyba, Viliošiai, šalia kelio Mažeikiai Venta. Na ir čia išties galima ne tik skaniai papietauti, bet ir apžiūrėti aplinką, na ir puikiai praleisti laiką ir pailsėti. Privažiuojame kitą miestelį mūsų maršrute, būtent Ventą. Na ir Venta yra miestas Akmenės rajono savivaldybėje, tarp Viekšnių ir Papilės. Norime apžiūrėti Ventos regioninio parko lankytojų centrą, na, tačiau nebespėjame, nes centras dirba tik iki 15 valandos šeštadienį. Tai jokia ne problema, centrą tiesiog apžiūrėsime kitą kartą. Na, gyvenvietė pavadinta Ventos upės vardu, būtent Ventos upė prateka pietiniu ir vakariniu miestelio pakraščiu. Yra įsikūręs dešiniajame Ventos upės krante, būtent vingiuotame upės ruože. Na ir šiauriniu miesto pakraščiu eina buvęs Liepojos Romnų geležinkelis, taip pat yra Akmenės geležinkelio stotis. Na, o šalia miesto yra įsikūręs ir Ventos kaimas, to paties pavadinimo kaimas. Na, Ventos miestas be abejo yra Ventos regioninio parko dalis ir jo apylinkėse yra gausu klinties arba kalkakmenio. Keletas istorinių faktų. Prie Akmenės geležinkelio stoties 1935 metais buvo įkurta kalkių degykla su 2 degyklomis. Na ir tada buvo degama daugiau negu 1/3 visos Lietuvos kalkių. Na ir po Antrojo pasaulinio karo buvo pastatytas Ventos statybinių medžiagų fabrikas, kuris gamino silikatinės plytas, šiferį, bitumo plyteles ir kitas statybinės medžiagas. Važiavome prie bažnyčios, bandysime apžiūrėti. Būtent čia yra Ventos švenčiausios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo bažnyčia ir ji yra pačiame miestelio centre. Bažnyčia dar vadinama Lietuvos tūkstantmečio bažnyčia, kadangi tai yra vienintelė bažnyčia Lietuvoje pastatyta 2009 metais. Na, per miestą eina Šiaulių Mažeikių geležinkelis, taip pat yra geležinkelio šaka į Naująją Akmenę, yra geležinkelio stotis be abejo, na, taip pat yra keliai į Mažeikius, Kuršėnus, Naująją Akmenę. Miestelis nors ir nedidelis, tačiau jame veikia medienos apdirbimo bendrovė, kartoninių dėžių gamybos įmonė, statybos įmonė, na ir kitos įvairios įmonės. Einame pasivaikščioti, na ir kaip matome, miestelis gražiai tvarkomas, tikrai gražiai sutvarkytas miesto centras, įrengti alpinariumai, gilynai, aplinka yra prižiūrima,
Na, toks išties nedidelis, bet itin jaukus Lietuvos mažas miestelis. Na, taip pat veikia tikrai aktyvi miestelio bendruomenė, yra sukurtas Facebook puslapis skirtas miestui. Na ir jame netgi sakoma, kad Venta būtent miestas, kuriame gera gyventi. Ir visi buvę ir esami ventiškiai kviečiami dalintis Ventos miesto naujienomis, įvykiais, kad būtų galima lengviau bendrauti. Dar šiek tiek apie regioninio parko lankytojų centrą. Būtent nuo 2015 metų pabaigos, kurie keliauja po Ventos regioninį parką ir nori išsamiau susipažinti su jame esančiamis vertybėmis, tai gali padaryti užsukę į lankytojų centrą. Na, čia yra įrengta ekspozicijų salė ir taip pat galima pamatyti, sužinoti daug daugiau apie jūros periodo fosilijas, būtent šitą laikotarpį, taip pat daugiau sužinoti apie gamtos ir kultūros paveldo objektus. Na ir žinoma, susipažinti su iškiliausiamis krašto asmenybėmis, kurios gyveno ir kūrė parko teritorijai. Na ir lankytojų centro ekspozicijoje įrengti informaciniai terminalai, filmų peržiūros įranga, yra interaktyvūs stendai, atkuriami gamtos garsai, na, kad lankytojai patirtų tiesiog betarpišką gamtos suvokimo jausmą. Atvykome apžiūrėti geležinkelio stoties ir sužinojome itin įdomų faktą. Būtent Akmenės Viekšnių geležinkelio ruožo Sargo namelyje 1907 m. rugsėjo 3 d. gimė žymus režisierius, teatro ir kino aktorius Juozas Miltinis. Na, kaip žinome, Panevėžyje yra Juozo Miltinio vardu pavadintas dramos teatras ir Miltinio vardas ir Panevėžys yra neatsiejami. Tęsiame maršrutą toliau, pravažiuojame pro Papilę. Papilė yra nedidelis miestelis Akmenės rajono savivaldybės pietinėje dalyje, šalia kelio Kuršėnai Mažeikiai, Ventos regioniniame parke taip pat. Na ir miestelio vardas yra susijęs su žodžio Papilė, tai yra vieta prie pilies arba palei pilį. Nors, aišku, tai gali būti ir priešdėlio pavedinys iš žodžio pilis. Na, miestelis tikriausiai gavo pavadinimą nuo to, kad šiose vietose viduramžiais buvo keletas pilių arba piliakalnių. Na, o miestelis kūrėsi greta jų. Papilėje esame buvę daugybę kartų, taip pat yra išsamesnis video apie šį miestelį, todėl šį kartą ilgiau neužsibūname. Na, tik papildomai pasakysime, kad čia yra įkurtas Papilės geologinis draustinis. Miestelėje taip pat yra graži Papilės atodanga, kur 2 km Ventos atkarpoje, upės atkarpoje, atsiveria jūros periodo dariniai su gausiamis tuometinės faunos liekanomis. Na, tai ir išties unikali atodanga ir tikrai pravartu aplankyti ir pamatyti. Nutarėme aplankyti itin įdomų objektą, kuriame dar nesame buvę, tai Agailių koplyčia, arba kitaip vadinama Agailių bažnytėlė. Tai yra mūrinė koplyčia, kuri yra Šiaulių rajone, apie 12 km į šiaurę nuo Kuršėnų. Na ir koplyčia yra tikrai gana nuošalioje vietoje ir galima pasiekti važiuojant žvyruotais miško keliais. Na, nuo seno čia manoma buvo kapinaitės su
gausybė kryžių. Na, yra šaltinis, kurio vanduo tikima turi gydomųjų savybių. Senoji koplyčia nekarta buvo deginta, sugriauta. Na ir atstatyta 1990 metais. Koplyčios prieigose taip pat įrengta medinė pakela renginiams, pavėsinės, atokvėpio vietą atvykstantiems maldininkams. Na ir rekreacinių objektų tapusią koplyčią prižiūri ir aplinką tvarko Kuršėnų miškų urėdijos darbuotojai, o ją aptarnauja Šakynos bažnyčios kunigas. Ir be to ši koplyčia lankytojus traukia bet kuriuo metų laiku, ji visada būna atrakinta, kas taip pat tikrai svarbu. Na ir žmonės čia palieka savo atsiliepimus, palinkėjimus vienoje iš padėtų knygų. Galima uždegti žvakutę, paaukoti pinigų, kurių beje niekas nesisavina. Na ir nedidelės šitos bažnytėlės antrame aukšte taip pat galime apžiūrėti šventųjų paveikslus. Čia yra gausu įvairių relikvijų. Niekas be to nepamena, kaip atsirado medinė koplyčia. Tiesiog tikima legenda, kad toje vietoje trykštančio šaltinio vanduo turi gydomosios ar nestebuklingos galios. Na ir šaltinio versmė beje padavimuose minima netgi anksčiau negu pati koplytėlė. Pirmoji medinė koplyčia Agailių miške buvo pastatyta dar baudžiavos laikais. Prie jos buvo palaidoti ir 1863 metų sukilimo dalyviai. Na ir pasak vietos gyventojų, senųjų gyventojų, prie koplytėlės buvo laidojami Klaišių dvare mirtinai užplakti baudžiauninkai. Na, žmonės manė, kad ši vieta turi stebuklingų galių, todėl čia ėmė statyti kryžių. Na, sovietmečiu koplyčia buvo daug kartų griauta, naikinta visais įmanomais būdais. Na ir pagaliau 1990 metais buvo pradėta ją atstatyti. Grįžome į Kuršėnus, visiškai buvo puikia diena, aplankėme Tryškius, Viekšnius, Ventos miestelį. Na ir prieš pat Kuršėnus užsukame į Agailių koplyčią. Na, iš tikrųjų įspūdinga, įdomi visais požiūriais ir istoriniu ir kitais vieta. Tikrai verta aplankyti, nebuvome ten buvę. Na ir iš tikrųjų sutikome ir kitų lankytojų. Labai įdomi vieta ir būtinai reiks pasidomėti ir pasiskaityti daugiau apie tai. Na, o visiems, kurie važiuotų šitą kryptimi nuo Kuršėnų link Papilės arba atgal, tikrai rekomenduojame užsukti ir aplankyti Agailių koplyčią. Taigi, kelionės maršrutas buvo įdomus, neprailgo, tikrai daug dalykų įdomių naujų sužinojome, naujų faktų, ir tai yra iš tikrųjų įdomu. Ir be abejo naudinga. Kažkas yra pasakęs, tas, kuris gyvena, daug mato, o tas, kuris keliauja, mato daug daugiau. Iki kito karto.